žudančių, žudančių grandinį. Žmonių judančių pats gali pastebėti aplink save vis daugiau. Ir man tai gera žmogau, jeigu mes šį vakar visi galim atsibūsti debesį. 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 Muzika šildo, muzika pagražina. Kiekvienam atėjusiam galima išduoti pažymą, kad praėjo specialus pasirašymus. Kursus gali dalyvauti konkursuose, teikti šypsenas, tiekti nuostabą ir dalintis su to laisva valia. Laisva žmogaus nepriklausomos šalies, dėliot mintis, dėlioti iš širdies. Šviesti ir šviesti ryškiausia kaip gali, kol groja būgnai ir gitaras, kol saksofonai plėšia solo, kornigrafai plyšta nuo hardkoro nevelnio. Čia tik tai jokai, čia tik tai nuostabiausia pasaulio garsai. Jeigu mes paduodam presko neregi, nenuversi šito lokomotyvo nuo bėgių nesustabdysi. Čia saldrainas beveik, čia pokrainas, čia depotrainas, čia tikros nuoširdžios dainos. Ei, hebrytė, nuostabiai mumeinas, tai dėliojasi 16 ar 32. Svarbu žmonės lieka kartu, svarbu juokiasi, svarbu šypsasi, svarbu pasiklysta su mumis debesi. Man pažįstama šitas kampas, ten du bičai judina rankas. Stovėdami pirmoje eilėje, jie tau pavyzdys, pažiūrėk, ką daro jie. Jeigu visi bendalis užsikrės ir prisijungs, tai tuomet ši šalis visados judės tik tai pirmin. Nebijok ir pabandyk įminti šitas mysles, kai mes atėjom prie tavęs. Jeigu visas čia susirinkusias dvasias sujungia į vienį. Ši muzika tu patikėk manim pats, kad nėra nieko kito ne. Mes visi šį vakar čia keliaujam į tą patį slėnį. Nieko parašytų nėra, bet svarbiausia, kad čia muzika vis dar užsupa tada. Jei jautiesi gerai, tuomet čia priartėjęs prie mūsų kartu gali paklausyt, kaip žmonės tu. Tau paduoda garsus tavo ausim naujus, pučiamieji Karolis ir Saulius. Žmogaus.